Gerai, tvarka. Na, Birželio 14 dienos spaudos konferencija iš Šiaulių miesto savivaldybės jūsų dėmesį. Pirmenybė, kaip ir visada, užduodant klausimus ir gaunant atsakymus šiame formate yra žiniasklaidos atstovams. Jei bus galimybė, atsakysime ir į gyventojų klausimus Facebook'e. Kai COVID-19 skaičiai vis mažėja, daug smagiau laukti informacijos iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro. Kaip praeitą savaitę keitėsi susirgymų statistika mieste ir regione, kokių radosi ligos židinių, papasakos NVSC Šiaulių departamento vadovė Simona Abromavičienė. Sveiki, gyvi Simona. Labadiena. Na, iš tikrųjų, situacija kaip ir visoje Lietuvoje, taip ir Šiaulių regione gerėja. Na ir bendras registruojimo atvejų skaičius per pastarąsias 4 savaites Šiaulių regione ir toliau mažėja. Sergamumas vis tik išlieka aukščiausias Šiaulių mieste, lyginant su didžiaisiais šalies miestais, tai Šiaulių miesto savivaldybė naujų atvejų skaičių 100 tūkstančių gyventojų per 14 dienų yra vienas didžiausių ir jis siekia 169,8. Na, taip pat vienas iš Šiaulių regiono rajonų jau yra nusidažęs, sakykime, taip žaliaja spalva, tai yra Pakruojo rajono savivaldybėje, kurioje naujų atvejų skaičius per 14 dienų 100 tūkstančių gyventojų vos viršyje 20 atvejų. Na, sparčiai gerėja situacija Radviliškio rajone, sergamumas ženkliai yra sumažėjęs ir tik tai vos perkopė 100 naujų atvejų. Na, sergamumas likusiose kitose teritorijose išlieka žemas, neviršyje 100 atvejų 100 tūkstančių gyventojų, išskyrus Kelmės rajoną, kuris yra šiek tiek didesnis nei 150 atvejų 100 tūkstančių gyventojų per 14 dienų. Na, per praėjusią savaitę registruoti 3 įvežtiniai atvejai, 2 iš Vokietijos ir 1 iš Kipro. Epidemiologinių tyrimų duomenimis pagal užsikrėtimo aplinkybės didžiąją dalį, šiek tiek daugiau nei 50%, sudaro nenustatytos užsikrėtimo aplinkybės, tai yra nežinomos. Na ir virš 36%, 36,4% sudaro šeiminiai atvejai, tai reiškia užsikrėtimai vyksta šeimose. Na, iš vis šiai dienai yra registruojama 12 aktualių židinių Šiaulių apskrityje, iš kurių 7 yra Šiaulių mieste, 3 Šiaulių rajone ir po 1 Radviliškio ir Joniškio rajonuose. Per praėjusią savaitę Šiaulių apskrityje yra registruoti 5 nauji židiniai, iš kurių 2 yra Šiaulių mieste, 2 Šiaulių rajone ir 1 Joniškio rajono savivaldybėje. Na, per savaitgalį registruotas yra 1 naujas protrūkis Joniškio rajono savivaldybėje. Na, žiūrint pagal veiklas, kur yra registruoti protrūkiai, tai Šiaulių miesto savivaldybėje yra 2 gamybos įmonės, Šiaulių rajono 1 gamybos įmonė, 1 ugdymo įstaiga ir Joniškio rajono savivaldybė taip pat 1 ugdymo įstaiga. Tai yra praėjusią savaitę registruotose protrūkiai. Tai galbūt tiek trumpai, situacija iš tikrųjų gerėja, labai skaitlingų protrūkių Šiaulių regione neturime. Taip, dėkojam, gerbiamai Simonai, tikrai gerėjančios žinios. Na, o dabar jau galima, ko gero, tada pereiti prie panašios temos vakcinavimo naujienų.
šiauliečiams, kurie planuoja skiepytis, bet vis dar nerado tam tinkamos progos ir laiko, na, dabar sudarytos ko gero kaip niekad palankios sąlygos. Ir platus vakcinų pasirinkimas, ir skiepijimo laikų pasirinkimas. Galima netgi rinktis skiepytis iš anksto užsiregistravus ar tiesiog ekspromto be registracijos. Apie tai plačiau papasakau Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas Vincas Urbonavičius, bet gal pradėkime nuo šios dienos, galbūt vakcinavimo naujovės. Sveikatos apsaugos ministerija skelbia, kad nuo šiandien galima skiepyti ir paauglius, jeigu tik šeima to nori. Sveiki gyvi, ponas Vincai. Labai diena. Tai būtent pratęsiu mintį, kurią ką jūs sakėte, tai apie tą naujovę, nuo šiandien galima registruotis ir skiepyti vaikus nuo 12 iki. Ir daugiau metų amžiaus, nuo 12 iki 15 metų amžiaus vaikams, tik reikia, kad juos atlydėtų tėveliai ir prieš tai užsiregistravę arba internetu, arba karštąją liniją. Tai kviečiu visus šiauliečius pasinaudoti šią galimybę ir registruotis ir vakcinuotis. Jeigu trumpai apie vakcinavimą, tai praėjusią savaitę Šiauliuose buvo paskiepyta 2511 šiauliečių. Tikrai vakcinavimo centras dirbo ne visai pilnu pajėgumu, norėtųsi aktyvesnio šiauliečių registravimosi ir skiepimosi tuo, kad tikrai vakcinų pasirinkimas yra įvairus ir darbo laikas vakcinavimo centro tikrai organizuojamas įvairių laikų, kad kuo patogiau būtų gyventojams. Ir šią savaitę tokia naujovė, kad ketvirtadienį ir penktadienį organizuojamas vakcinavimas vadinama gyva eilė be iš ankstinės registracijos. Tai būtent ketvirtadienį nuo 14 iki 19 valandos galima atvykti į vakcinavimo centrą ir norimą vakciną pasiskiepyti. Tik su primenu, kad su savimi reikia turėti asmens dokumentą. O penktadienį vakcinavimo centras gyvai skiepės visus šiauliečius nuo 15 iki 20 valandos. Tai apie vakcinavimą trumpai tiek būtų. Dar norėčiau vieną informaciją pateikti dėl mero iniciatyva. Buvo priimtas sprendimas šiandien, kad visus norinčius, dar kurie nepasiskiepijo, kuriems yra 80 ir daugiau, kaip mes sakome, 80 ir plus, skambinti trumpuoju savivaldybės telefono numeriu 1863 ir registruotis, jeigu kas negalite atvykti, užsiregistruokite, pasakysite, kokią vakciną norite ir mes sudarę sąrašą atvyksime pas jūsų namus ir paskiepysime. Galbūt tikrai yra žmonių, kurie nepajėgus, nėra artimųjų ir negali atvykti, o yra ir nori pasiskiepyti, tikrai savivaldybė pasirūpins, kad mes su vakcina atvyksim pas jūsų namus ir paskiepysime. Taip pat dar kreipiuosi į didesnių įmonių atstovus, galbūt pas jūs yra, jeigu sudarysit sąrašą ir 50 ar daugiau žmonių pasirinkę vieną vakciną, kurią norėsite, galime atvykti pas jūsų įmonę, įstaigą ir vakcinavimą atvykti jūsų suteiktose patalpose. Tai keletą tokių naujovių, kurių norėčiau, kad jomis pasinaudotų šiauliečiai ir tikrai tas vakcinavimas būtų dar spartesnis ir tikėkime, kad šiauliai, kaip jau sakė Simona, jų rezultatai bus geresni. Tai dėl vakcinavimo būtų trumpa tokia informacija šiai savaitėje. Sakykite, gal yra žinoma, šeštadienį vyko akcija kraujo centro organizuojama vakcinavimo akcija. Kokie tos akcijos rezultatai ar šiauliečiai noriai
skiepijosi vadinamojoje gyvoje eilėje. Taip, šeštadienį, kaip ir informavo, prisimtim aikštėje vyko vakcinacija gyvąją eilę. Tai iš viso buvo paskiepyta 355 šiauliečiai. Nors tikėjomės, kad jų bus truputį daugiau. Bet šiaip viskas vyko sklandžiai, tikrai kas dalyvavo toje gyvoje eilėje, vyko visas be jokių sutrikimų ir panašiai. Tai panašiai, dėl to organizuojame mes dabar šioj savaitį dvi dienas gyvą eilę vakcinacijai. Taip, dėkui už informaciją. Jūratė Rauduvienė, Šiaulių kraštas, nori paklausti. Prašom, Jūratė. Aš iš tikrųjų norėjau klausti apie tą šeštadienio akciją, bet jau atsakė. Tai dabar to pačiu pasitikslinsiu. Gyva eilė, kai bus galima skiepytis ketvirtadienį, penktadienį, tai žodžiu, galima bus rinktis vakciną iš kelių. Taip. Iš kokių vakcinų? Pirmiausia, šiandieną daugiausia Pfizer vakcinus turime, tai turėsime kitų vakcinų, išskyrus Johnson vakcinus neturėsime, tai Pfizer, Moderna, AstraZeneca. O kodėl Johnson'o neturite, jau panaudojasi? Štai dienai neturime, šią savaitę nėra teikimo, turime keletą dozių. Vakcinos Johnson turime, bet tai yra numatyta suplanuotas į vakcinavimas nakvynės namų gyventojams ir tardymų izoliatoriui. Nakvynės namų ir kam dar? Tardymų izoliatoriui. A, ir tardymų izoliatoriui. Taip, kadangi tam tikra žmonių specifika ir tam tikri niuansai, jeigu taip galima pasakyti. Sakykit, kiek šią savaitę planuojate gauti vakcinos? Taip. Kiek šią savaitę planuojate gauti vakcinos? Šią savaitę kiek planuojame? Gauti vakcinos, dozių. O šią savaitę planuojame 5600 gauti AstraZeneca. Tai aš nekūrinę turėjau atsakytus. Taip, 5268 vienetus, 5790. Ir Pfizer'io ir 800 AstraZeneca. Šiaip mes turime likutį iš praeitos savaitės. Dar Modernos turim 810, Pfizer'io turim 2178. Visumoje turime apie 12 tūkstančių įvairių dozų vakcinos šiais savaitės su praėjusiu savaitės likučiais. Taip, kad esam pasiruošę patenkinti visų. No. Kaip vyksta vakcinacija su AstraZeneca? Ar dideli likučiai lieka, ar skiepėsi žmonės? Skiepėsi. Dabar pagrindė vyksta revakcinacija AstraZeneca, bet šiaip skiepėsi po keletą skiepinę savaitę, apie 2-300 per savaitę skiepė ir AstraZeneca. Kokius turit likučius AstraZeneca's? 2700 dozių turime likučių atveju. Ačiū. Jūratė, tuo pačiu, jeigu dar turėjot klausimą, Simonai Abromavičiniai iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro. Aš tiesiog norėjau pasitikslinti ponios Simonos, kokia yra situacija su švietimo įstaigom, ar yra dar pas mus Šiauliuose kažkokių židinių, ir jeigu nėra, tai kur konkrečiai, kokiuose įmonėse dar yra židiniai? Dabar, jeigu kalbant apie šiai dienai aktualius židinius ugdymo įstaigose, tai Šiaulių mieste turime vieną ugdymo įstaigą, apie kurią kalbėjom ir praėjusią savaitę, tai yra Medelino progimnazija. Kas liečia neformalų į ugdymą, tai yra Šiaulių plaukimo centre Delfinas. Na ir turime Šiaulių mieste tris gamybos įmonės ir dvi statybos įmonės, kuriuose yra nustatyti, dar kol kas yra aktyvus, sakykime, taip, židiniai. Ačiū. Taip, daugiau klausimų kol kas nematom. Gerbiamas valdotojų, ar dar turėtumėt ne su COVID susijusius informacijos?
šiai spaudos konferencijai? Gal labai trumpa informacija dėl renginių. Tai aišku, ta informacija jums patikrinus bus turas kreiptis. Yra šeštadienį vyks iki įėjimo varžybos, tai bus pakeistas maršrutinio autobusų truputį grafikas ir maršrutai. Tai norėčiau, kad ta informacija pasiektų gyventojus ir nebūtų kažkokių tai nepasitenkinimų dėl maršrutų pakeitimo. Daugiau kažkokių svarbesnės informacijos šiandien tai neturiu. Taip, gerai, dėkojam Vincui Urbonavičiui. Galim keliauti prie kitos temos. Šiaulių miesto savivaldybės interneto svetainėje jau buvo paskelbti nustatyti nenaudojamų žemės sklypų sąrašai Šiaulių mieste. Kai viena ar kita teritorija mieste netvarkoma, šiauliečiai dažnai piktinasi, kad savivaldybė tuo nesirūpina, bet pasirodo, kad šimtai neprižiūrimų ar nešienaujamų plotų yra privatus. Ir kol kas jų nemažėja, nepaisant kasmet taikomų finansinių sankcijų. Apie tai plačiau. Civilinės saugos ir teisėtvarkos skyriaus vedėjas Linas Galiauskas. Sveiki, gyvelinai. Labadiena visiems. Taigi, būtų informacija sekanti, kad vis dėlto siekiant išvengti gaisrų atvirose vietovėse įvairių parazitų platinamų ligų, kitų kylančių pavojų dėl nepjautos žolės, netvarkomų teritorijų, taip pat mažinant gyventojų nepasitenkinimą apleistais kaimynų sklypais, Šiaulių miesto savivaldybės administracija jau 8 metus iš eilės vykdo nenaudojamų ir neprižiūrimų žemės sklypų Šiaulių mieste nustatymo procedūrą. Tai yra tikrinami privačių asmenų ir iš valstybės nuomojami žemės sklypai. Dar gegužės 24 dieną savivaldybės svetainėje išplatintas pranešimas siekiant atkreipti žemės sklypų savininkų ir naudotojų dėmesį ir paraginti tvarkytis turimus žemės sklypus. Informuota taip pat ir per Šiaulių apskrities televiziją. Taigi, pagal tvarkymo ir švaros taisyklės Šiaulių mieste žemės sklypo savininkas, nuomininkas, tai yra paprastai tariant tvarkytojas, privalo, kad pirmas žolės pjovimas einamais metais turi būti atliktas iki gegužės 31 dienos. Taigi, žemės sklypų planinius patikrinimus civilinės saugos ir teisėtvarkos skyriaus specialistai kartu su Medelino ir Rėkyvos seniūnijų specialistais pagal jiems priskirtas teritorijas pradėjo vykdyti birželio 1 dieną, vadovaujantis patvirtintų nenaudojamų žemės sklypų Šiaulių mieste nustatymo tvarkos aprašų patvirtintų Šiaulių miesto tarybos. Taigi, birželio 10 dieną buvo paskelbti sąrašai, nustatyta 287 nenaudojami privačios nuosavybės teise valdomi žemės sklypai ir 20 nenaudojamų iš valstybės nuomojamų žemės sklypų. Tokiu pat laikotarpiu palyginamai 2020 metais turėjome 253, 2019 137 sklypus. O iš valstybės nuomojamų turėjome po vieną sklypą tiek 20-ais, tiek 19-ais metais. Taigi, pagrindiniai nenaudojimų žemės sklypų požymiai yra, aišku, yra nešienauta žolė, kaupiamos šiukšlės, sklype formuojamas savartynas, sklypas apaugęs krūmais, sumedėjusiais augalais, išskyrus želdinius, laikomos teršinčios aplinką medžiagos ir daiktai. Taigi, artimiausių metų žemės sklypų savininkams ir nuomininkams bus įsiusti pranešimai registruotais laiškais, kuo greičiau sutvarkyti sklypus, vėliausias terminas yra Liepo 6 diena. Nemažai yra savininkų žemės sklypų nuomininkų registruotų gyvenamoje vieta nurodyta išvykimas į užsienio valstybę, tačiau nėra nurodyto adreso.
Taigi, savivaldybės informacija paskelbta interneto svetainėje yra tinkamas ir laikoma nuo informacijos paskelbimo, kad jie yra informuoti. Dar tokia yra informacija gyvenantiems užsienį, senyvo amžiaus asmenims, kad bei šiaip kažkokių nenumatytų aplinkybių savininkams, kad jie gali kreiptis į šienavimo paslaugas teikiančias įmonės ar asmenis, kurie yra informavę savivaldybę, kad teikia tokias paslaugas. Taigi, jeigu patys asmenys dėl vienokių ar kitokių priežasčių negali susitvarkyti sklypo, siūlome skambinti nurodytais kontaktais ir susiderinti sąlygas, kad sklypas būtų tvarkingas. Taigi, jeigu vis dėlto nebus sutvarkyta po Liepos iki Liepos 6 sklypai, dar kartą bus tikrinami. Tikrinami ir jau galutiniai sąrašai perduoti nenaudojimų žemės sklypų komisijai svarstyti. Taigi, procedūra yra tokia ir nesusitvarkius sklypų galutiniam etape bus perduota valstybiniai mokesčių inspekcijai, kur žemės sklypas bus apmokestintas 4% žemės mokesčio tarifu. Tai būtų trumpai tiek, jeigu bus klausimų, atsakysiu. Taip, klausimų yra. Jūratė Raudovinė, Šiaulių kraštas. Prašom, Jūratė. Labą dieną. Noriu patikslinti, bus apmokestinti 4% tarifu. O koks yra tvarkingų sklypų tarifas? 1%. 1%. Sakykit, ar yra tokių sklypų, kurie metai iš metų nedingsta iš šito sąrašo ir metai iš metų privalo sumokėti tą padidintą mokestį ir kiek tokių sklypų galėtų būti? Yra tokių sklypų, šiandien tokios statistikos, kadangi lyginam tuos sklypus, sakykime, kurie jau patenka į tą galutinį sąrašą, kalbėkime taip kažkur tai iki 15 galbūt sklypų. Ir jų niekas negali priversti susitvarkyti. 4% eina ir tokia ta tvarkelė. Ar nesusitvarkia paveldėjimo tiesiog yra, ar tiesiog ūsienyje išvykia vienokios ar kitokios priežastys, dėl kurių, sakykime, yra netvarkomi ir tiek. Dar noriu paklausti, kiek jūs minėjot, kad sklypai turi būti pirmą kartą nupjauti iki gegužės 31 dienos, ar ne? O sakykit, savivaldybė savo sklypų daug nenušienauja iki gegužės 31 dienos. Kaip jūs reaguojat į savivaldybės nesutvarkytas teritorijas? Na, čia ne mano yra kompetencijos daržas, reikėtų jungtis su miesto ūkio ir aplinkos skyriumi, kurie atsakingi už miestų priklausančių teritorijų šienavimą. Jūs jų nebaudžiate? Taip, aš kalbėjau ir sąrašus pristačiau tik tai privačių teritorijų arba nuomojamų iš valstybės. Valstybinė žemė čia nepatenka. O jūs nekontroliuojat valstybinės žemės? Ne. Mūsų skyrius ne. Žodžiu, jie kaip nori, taip tvarkosi su ta žemės. Tam, sakau, yra, jeigu yra vienokios ar kitokios pretenzijos, reikėtų kreiptis į miesto ūkio ir aplinkos skyrių ir jum turėtumėte gauti atsakymą. Supratau, ačiū. Dar gal Linui galėtumėt patikslinti, ar iš pirminio sąrašo, ar labai stipriai sutrumpėjo, vis tiek jau kelių metų patirtį turite, tas galutinis sąrašas, kuris jau perduodamas tam didesniam tarifui, ar daug žmonių visgi ir susitvarko? Taip, sąrašai, aišku, labai stipriai susitraukia. Tarkime, galime sakyti taip, kad kažkur tai nuo bendro sąrašo yra 10-15% lieka galutiniam sąraše. Tai panašiai, sakykime, praeitais metais buvo, dabar turbūt su savim neturiu domenų, bet jo, 10% yra nuo bendro toks kaip ir rodiklis. Tai tarkim, jeigu pirminėme etape šiandien turime
bendroji sumoje 307 sklypus, kurie yra neprižiūrimi ir atitinka požymius, tai galutiniam etape, nu, taip galvojame, galbūt labai norėtųsi labai apsirikti ir kad būtų pažeista tradicija, bet kažkur tai 40-45 sklypai pagal praktiką. Dar Jūratė Raudovienė, kaip suprantu, Jūratė, dar norit paklausti, ar ne? Aš noriu paklausti, kaip jūs galvojat, kas lėmė, kad padaugėjo taip drastiškai tų nuomojamų iš valstybės sklypų netvarkų? Sunku pasakyti, gal turima ekstremali situacija, gal karantinas, gal šiaip užsimiršimas. Sunku, priežastis šiai dienai yra kol kas nežinomos. Tikime, kai vat, bus išsiųsti pranešimai, žmonės ir savininkai labai greitai reaguoja, kas jau iš tikrųjų nori susitvarkyti, tai vienokios ar kitokios, sakykime, priežastys tokios, kurias paminėjau, arba tiesiog nu, kažkur tai buvo išvykę ar panašiai ir gaunasi, kad nesusitvarkė to pirmo šienavimo. Bet taip nėra, kai jūs galbūt anksčiau mažiau kontroliavo, dabar galbūt daugiau kontroliuojat? Tos kontrolės 100% niekada jos yra neįmanoma pagal turimas žmogiškųjų resursų. Turim žmogiškosius resursus, bet aišku, paskutinius 3 metus kontrolė yra sustiprinta. Aišku, ačiū. Kaip gaunate duomenis, ar jūsų skyrio specialistai patys suranda tuos klipus, ar yra dar kažkaip gaunami duomenis apie netvarkomas teritorijas? Šituose sąrašuose šiandien, apie kuriuos kalbame, 99% yra, kad mūsų skyriaus ir, kaip minėjau, pagal teritorijas Rėkyvos ir Medelyno specialisto nustatyti sklypai, tai yra vykimas į vietą, fotografavimas, užaktuojama, pridedamos nuotraukos, siunčiami pranešimai ir taip toliau iki pateikimo komisijai ir iki direktoriaus įsakymų patvirtintų sąrašų. Tai yra, sakykime, didelė administracinė našta, nes, kaip žinia, viskas fiziškai atliekama, nieks niekur neatneša, neparodo. Taip gyventojai praneša ir mes dėkingi ir visą laiką tik tie kartais, kad gaunasi, kad tuos pačius sklypus dažnai praneša, mes jau senai apie juos viską žinome. Bet, aišku, padėkojame ir per tvarkau miestą ir šiaip gauname pranešimų, tikrai yra daug ir yra galimybė ne tik į sąrašą patekti, yra, kaip minėjau, tvarkymo ir švaros taisyklės, pagal kurias yra galimybė ir taikyti administracinį nusižengimo kodekse numatytas sankcijas, tai yra pirminis dalykas yra įspėjimas, arba bauda nuo 20 iki 140 eurų, o pakartotinai nesusitvarkius yra bauda nuo 140 iki 600 eurų. Papildomai gali gauti prie tų 4%, tarkim, dėl vienokio ar kitokio priežasčių. Pakartokit už pirmą kartą kiek? Nuo 20 iki 140. Dar yra numatytas, kaip minėjau, įspėjimas. Irgi yra administracinė nuobauda, yra viskas įforminima administracinių nusižengimų registre ir jau gavęs įspėjimą, sekantį kartą, gali gauti ir jau pakartotiną baudą. Ačiū. Taigi gyventojams, kurie mus girdė ir turi savo sklypų, linkime prisiminti juos ir susitvarkyti. Kitiems gyventojams, kurie turi kaiminystėje galbūt netvarkomą sklypą ir dėl to galbūt kenčia nuo parazitų ar pikdžolių, irgi raginame informuoti apie tai savivaldybę. Jeigu tai bus viešosios teritorijos, sureaguos mūsų miesto ūkio ir aplinkos skyrius. Jeigu privati teritorija, kaip jau minėjo gerbiamas Linas, tada jau bus susisiekta su savininkais dėl tos teritorijos sutvarkymo. Tai
Na ir tai buvo paskutinis jau šios dienos spaudos konferencijos klausimas. Šį kartą mūsų pristatymas trumpesnis, vasara jau daro savo įtaką. Tai ačiū visiems, kas pristatėt naujienas, ačiū visiems, kas jumis domėjotės. Susitiksime kitą kartą. Viso geriausio. Viso gero.